Kaip tik noriu visus pirmininkus labai atkreipti tą veiklą dėmesį. Nes šitas klausimas susideda iš dviejų klausimų. Galim taip sakyti. Vienas yra maksimali kaina, ką mes maksimaliai galime mokėti už šilumos mazgų priežiūrą. Tai čia iš esmės nėra taip svarbu, nes tai yra maksimali, tai turi teisę mažėti. An kiek mes susitarsim su prižiūrėtoju? Kad ir priimsim, kad sakysim, litas nuo kvadrato, bet jeigu mes susitarsim už 10 centų su prižiūrėtoju, liks. Bet yra antras šito reikalo klausimas – minimalūs darbai. Ir jeigu mes pasitvirtinsim per didelius tuos minimalius darbus, sakysim, kaip čia buvo pradžiai siūlyta… Nereikalingus darbus. Nereikalingus darbus. Nu kaip pavyzdžiui, buvo siūlyta į metus 20 gedimų. Nu tai realiai žino, kad name tiek gedimų nebūna. Per 10 metų. Visiškai teisingai. O tarp tų minimalių darbų, tokio elementaraus suvirinimo vamžio net nėra. Tai reiškia, už tą virinimą mes turėsim mokėti dar papildomą. Tai va dėl to šitus minimalius darbus, labai kviečiu visus labai atsakingai pasižiūrėti ir įvertinti, kurių tų darbų tikrai reikia minimaliai, kad mazgas galėtų funkcionuoti. Aš galėčiau pedrius pirmininkų dėlį paprieštaravoti, nes yra, jeigu mes patvinsim minimalias apimtis, tai šitada mažės, pakapskaičiavus ir maksimalūs tarifai. Tai šito atveju susidarys toks kuriozas, jeigu mes įtrauksim tam tikrų avarinių darbų, tai iš nevainiais darbais turės mokėti papildomai. Ypatingai mano šildymo sistema trūksta radiatorius, nu, aš neturiu to darbą, prašau, kad būtų tiek papildymai. Tai čia yra įdomiškai, nes maksimalūs tarifai. Gerbiamas. Nesiplėskime, kolegos ir bedriukai pinikai. Turime suvokti, aš nekartą sakiau per tarybos posėdį, kad tiesioginė yra priklausomybė. Kuo jūs į minimalų planą įtrauksite daugiau darbų, tuo bus maksimaliai didesnis tarifas. Tai tikriausiai visi suvokiate. Tai vat į tą reikia pagalvoti, bet vis tiek, visiems gerai iš karto perspėsiu nebus. Nes vienuose namuose, mano supratimu, nuos aš visą laiką, kaip ten, gyvenu nuosavam name, iš principo, bet gedimai ir visa kita patirtis ir kiekvienos bendrijos yra skirtinga. Tai gavus visą informaciją, galima apibendrinti ir priimti daugumai, priimti nusprendimus. Tai tą noriu pasakyti, tą atsiprašau, jūs galite pasisakyti, aš atsiprašau. Ne, tai va, kaip gerbiamas Vaikonas sakė, nebus įtraukta, tai dabar šiandien, kurį yra, gedimų, praeidimų, sakau, o elementaraus suvirinimo vamžio nėra. Aš turbūt.